Mažas, gerai valdomas, gan stilingas, praktiškas, truputį komfortiškas ir už gerą kainą. Kas? O dabar pats netikėčiausias pasaulyje atsakymas – Hyundai. Nustebot? Aš irgi, todėl gal tiesiog geriau pradėkim nuo pradžių. Na, o šiandien mes apžvelgiame 2013 metų gamybos Hyundai i30, kuris po kapotu turi 1,6 litro darbinio turio benzininį variklį su 135 arklio galiom, mechaninę greičių dėžę, priekinius varomus ratus, o į aplinką išmetamos CO2 lygus vos 118 gramų vienam kilometrui. Pirmoji i30 karta atsirado 2007 metais, ji buvo gaminama iki 2012. Antroji atsirado 2011 ir buvo gaminama iki 2017 metų, o trečioji karta atsirado 2016 metais ir vis dar yra gaminama iki šiol. Tiesa, jos apžvalgą pamatysit paspaudę ant nuorodos esančios kampe. O beje, antros kartos i30 turėjo net du faceliftus. O jeigu jau apžvalgos pradžioj susigundėt štai šiuo modeliu, tai spauskit pauzę, eikit į autoplius.lt ir pasidarykit, nes šiuo metu pasirinkimas ganėtinai gausus. Na, variklių pasirinkimas su antros kartos i30 iš tikrųjų gan nemažas, vien benzininiai varikliai yra 4. 1,4, 1,6, 1,8 ir 2 litrų darbinio tūrio, jų galės sviruoja nuo 98 iki 184 arklio galių. Na, o dizelinių variklių pasirinkimas kiek mažesnis, tai jie yra 2, 1,4 ir 1,6, o galės sviruoja nuo 89 iki 134 arklio galių. Lyginant kėbulą su pirmąja karta, tai na, jis yra pasikeitęs gerokai. O sakydamas gerokai, turiu minį, kad priekyje pasikeitė viskas. Pasikeitė priekiniai žibintai, pasikeitė rūko žibintai, pasikeitė grotelės ir apskritai čia yra visiškai kita buferio forma. Automobilio ilgis 4,30 m, tad jis trumpas, o nuo žemės pakilės vos 13,5 cm, tai nuo asfalto nuvažiuoti tikrai nerekomenduočiau. Kažkokių išskirtinių detalių kėbulas neturi, tik paminėsiu, kad, na, bent jau man asmeniškai visai gražiai atrodo juodos spalvos kėbulas, ant kurio nėra jokių chromo apdailų. Galinė dalis taip pat pasikeitė kardinaliai, jeigu žibintai buvo vertikalūs, dabar tapo horizontalūs. Atsirado štai čia esantis atšvaitukai, pasikeitė visa buferio forma, o šonas neliko moldingu. Ir toks jausmas, kad vienintelė likusi ta pati detalė, tai yra stop žibintas štai šioje vietoje. Automobilis yra 2013 metų ir atsižvelgiant į šitą faktą, na, man salonas iš tikrųjų atrodo pakankamai moderniai. Gal atrodė bent jau, na, tais 2013-aisiais, bet visur vyrauja tamsi spalva, turim šviesios spalvos apdailų štai čia, ant kiekvienų durų. Ir viskas atrodo iš tikrųjų neblogai, man patinka, juolab ir detalių kokybė iš tikrųjų yra nebloga, detalės minkštos ir malonios, o tai automobiliui suteikia kokybės jausmą. Kalbant apie sėdynės, na, jos tokios standartinės medžiaginės, lyg truputėlį persitos, bet jos patogios, truputį prilaiko į šonų. Gaila, kad šita nesikiloja į viršų, bet vairuotojo sėdynė tiek keliasi į viršų, tiek leidžiasi žemyn. Turi nemažai įvairiausių padėčių, tokių pat padėčių turi ir vairas, jį galima slankiuoti. Tai aš patogią vairavimo poziciją atradau labai greit ir manau, kad ją atrastų greitai didžioji dauguma žmonių. Multimedijo šį kartą multimedija nevadinsi, sakykime geriau, kad čia yra magnetola, tai visos funkcijos, kurias jinai turi, tai iš esmės yra tik tai radijas ir keletas nustatymų. Aišku, apačioje dar turim AUX jungti ir USB jungti, tai čia galėsit prisijungti savo telefoną ir klausyti savo mėgstamos muzikos. Aišku, jeigu tos muzikos klausytis nenorit ar neturit Spotify'us, visada galėsit įsidėti seną, gerą kompaktinį diską. Kalbėdamas apie šią vietą, visada pradedu sakyti taip. Na, o kalbant apie klimato kontrolę, tai dabar negaliu sakyti net, na, o kalbant apie oro kondicionierių, nes čia toks neegzistuoja. Šitie mygtukai labai primena oro kondicionierių ir pradžioje netgi suklydau galvodamas, kad jis čia yra, tačiau AC mygtuko čia nėra ir šaltas oras nėra pučiamas, tai vadinasi, galim tik pasišildyti, bet kokia atveju atrodo neblogai, valdoma labai paprastai, tai aišku, gaila tik tiek, kad vasarą kaisim. Vairuotojo rodmenys įprasti, analoginiai, aišku, tokiais metais skaitmeniniai šiuose modeliuose net nėjo. Įprastai tachometras, spidometras, borto kompiuteris su lašeliu informacijos. Ir čia nėra daug ką pasakoti, vienintelis dalykas, tai galiu pagirti spidometrą ir Hyundai už labai gražų ir jaukų apšvietimą.
Na, vairas man bene labiausiai nepatinkanti detalė šiame automobilyje, nes, na, jis nemalonus lietimui, negražus, lyg ir multifunkcinis, bet čia galima valdyti tik radiją ir garsą, aišku, truputėlį ir borto kompiuterį, bet, na, ko gero geresnėse komplektacijose jis būtų kur kas malonesnis. Na, o dabar nuo Auto Plius apžvalgos neatsiejama dalis, tai yra dėtuvės. Duryse turim po tikrai sąžiningą dėtuvę, 1,5 litro butelis tilps. Porą dėtuvėlių štai čia, į vieną mano telefonas puikiai telpa, į kitą telpa beveik. Turim du didelius puodelių laikiklius, kažkokią tai dėtuvėlę kažkam štai čia. Gilų porankį, už jo turim dar vieną dėtuvę, kur beveik telpa mano telefono šonu. Vieną vietą pasidėti savo akiniam, vieną dėtuvę štai čia ir viskas. Dabar sėdžiu gale pats už savęs ir atvirai pasakius kūstis negaliu. Bent jau vietos kiek, nes kojom vietos sočiai užtenka. Galva išsitiesus irgi dar neliečiu lubų, bet galiu skūstis tuo, kad neturiu nei vieno USB, galiu skūstis tuo, kad nėra nei vienos kišenėlės užsėdynės, galiu skūstis tuo, kad neturiu porankio, o labiausiai galiu skūstis tuo, kad galiniai langai atsidaro ranką. Visgi, iki pat galo. Bagažinės talpa 378 litrai ir tai yra, na, maždaug standartinis tokių metų hatchbacko bagažinės dydis, nes, pavyzdžiui, Kia Ceed ar tų pačių metų Golfas turi 380 litrų, kas, na, 2 litrai turbūt nieko nereiškia. Po dugnu yra šiek tiek vietos kasdien vežėmėm daiktam, vienoje pusėje turim lyg ir dėtuvėlę kažkokiam tai buteliui ar kitam daikteliui, turim porą kabliukų pirkinių krepšeliam, porą tvirtinimų sunkiam kroviniui. Ir daugiau atvirai pasakius, nieko ypatingo. Bagažinė pakankamai gili, dėl to turim daug vietos, bet sunku krovinį iškelt bus sudėtinga. Nu, sėdynės atsilenkė, jos prie pat, tą galima padaryti ir štai čia. Bet aišku, jas atlenkus lieka nemažas kampas, tai krovinį stumti bus sudėtinga, o apie miego automobilį jau teks tik pasvajoti. Nu, pagrindinės ir dažniausiai pasitaikančios problemos antros kartos Hyundai i30 yra štai šios. Eksploatuojant mūsų klimatu, ant kai kurių automobilių po maždaug 10 metų pradeda matytis korozijos požymiai. Dažniausiai ant bagažinės dangčio. Yra pasitaikę atveju, kai iš greičių dėžės ima sunkti salyvą. Originalų stabdžių diskai prastoki, dėl jų dažnai ima drebėti vairas. Rekomenduojama keisti į neoriginalius. Tačiau antros kartos i30 yra gan sėkmingas modelis ir rimtos problemos pasitaiko retai. Kalbant apie automobilio valdymą, turbūt nenustebinsiu pasakydamas, kad mieste su juo važiuoti lengva ir malonu. Vairas sukasi labai lengvai, man labai labai patinka stabdžiai, jie yra tokie, na, gan jautrus, bet ne per jautrus, tai stabdyti lengva ir patogu. Važiuoklė standi, tai automobilis stipriai nesuvirsta, sukibimo tikrai netrūksta. Ir atvirai pasakius, manau, kad išvažiavusi užmesti vingiuotų keliukų būtų galima išspausti ir vieną kitą šypseną. Jeigu dar ta šypsena bus per maža, tai manau, kad dar didesnė šypsena išspaustų nebent Ford Focus'as. Kalbant apie komfortą, tai čia nėra pats minkščiausias hatchbackas rinkoje, bet tikrai nėra ir pats kiečiausias. Važiuojant per mažuosius gulinčius policininkus, tai gale sėdinti keleivį tikrai galima išsviesti į orą, jeigu bus didesni ratai arba nepasirinktas atitinkamas greitis. Bet iš esmės, kas liečia kelio nelygumus, duobes, kažkokius tai šulinio dangčius, kurios pervažiuojam, tai važiuoklė lyg ir susitvarko. Va dabar pervažiavau ir iš tikrųjų pervažiavom pakankamai maloniai. Tai čia viskas yra tvarkoj sąlyginai. Greičių dėžė šį kartą mechaninė, 6 pavarų, bėgiai mėtosi labai sklandžiai, kulisa per 9 gyvavimo metus vis dar nėra išmalta. Kombinuota dėžė su šita sankaba ir benzininiu varikliu, tai sankaba šį kartą pakankamai jautri, net pats užgesau porą kartų, tai naujam vairuotojui galbūt pradžiui būtų ir gan sudėtinga su ja važiuoti, bet aišku, su dizeliu būtų visiškai kitai. Kalbant apie sąnaudas, tai štai toks 1,6 litro darbinio turi benzininis variklis, ims, na, apie 8 litrus 100 km. Bent jau didmestyje, jeigu gyvenat ne didmestyje, galbūt kokį pusę litro sąnaudos ir nukristų. Jos nėra mažos, turint omeny, kad tai miestui skirtas hatchbackas, tai jeigu norit važiuoti truputėlį taupiau, tai jau turbūt reiktų rinktis tokio pat litražo 1,6 litro darbinio turi dizeliuką. Tokiu atveju sąnaudos sumažėtų, jos būtų apie 5
5,5-6 litrus, bet turėkit omeny, kad tokį perkant jau mokėsit nedidelį, bet taršos mokestis visgi bus. Kalbant apie matomumą, tai aišku, sėdim gan žemai, tas truputėlį kliudo geram matomumui, plus turim labai storus statramščius tiek priekyje, tiek gale, tai išvažiuojant iš parkingo vietos tikrai gali susikurti nematomumo zoną. Na, o visa kita lyg ir neblogai, galinis langas pakankamai platus, šoniniai langai dideli, priekinis stiklas didelis, tai čia viskas ir kaip ir tvarkoja. Tai sakau, vienintelė vieta, kuri galėtų užkliūti, tai išvažiuojant iš parkavimo vietos į intensyvų eismą. Kalbant apie garsą izoliaciją, tai su kolega vat buvom išvažiavę ir pasikėlėm truputėlį greitį. Tai džiugu tai, kad nesigirdi padangų užėsys, bet ką aptarėm, tai užmontuotos geros Michelino padangos, kurios turbūt dirba pakankamai tyliai, jeigu jos būtų pigios, galbūt ir girdėtųsi. Variklio sūkių irgi beveik nesigirdi, dar turint omeny tai, kad turim 6 pavaras, tai tos sūkius dar galim šiek tiek nuleisti ir važiuoti dar maloniau. Na, o važiuojant 90 km per valandą greičiu, truputėlį girdisi vėjo pūtimas, bet lyginant su konkurentais, tai situacija iš tikrųjų yra labai gera. Ar pirkti antros kartos i30? Na, automobilis kiek prostokai išlaiko vertę rinkoje, bet apartojus gerai valdomas, šiek tiek komfortiškas, praktiškas, stilingas tiek išorėje, tiek viduje ir nebrangiai kainuoja. Ko mes daugiau galim norėti? Aišku, jeigu jis jums vis dar netinka, tai spauskite nuorodos, kurią matote ekrane arba kurios rasite prašyme ir būsit nukelti tiesiai pas pagrindinius konkurentus. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot, gerų pasirinkimų ir iki pasimatymo.